Na, visų pirma, džiaugiuosi, kad laimėjom. Nelaimėjom gal taip, kaip galvojau. Na, kalbėjau prieš rungtynės, kad nebus lengva. Nesvarbu, play-offai yra play-offai, nesvarbu, kad laimėjai pirmas rungtynės daug. Viskas keičiasi kitose rungtynėse, plus žaidė išvykoj. Na, daugelis žaidėjų iš mūsų neįvertino šitos situacijos ir turėjom problemų. 3,5 kėlinukų turėjom rimtų problemų. Džiaugiuosi, kad sugebėjom iš šitos situacijos išslysti. Na ir dabar laukia mačias namuose. Ar rungtynių pabaigoje esminis faktorius buvo tai, kad turėjot jėgų daugiau? Na, net nežinau, ką pasakyti. Taip mes žaidėm aktyviau trečią, ketvirtą kėlinį. Mes bėgom greičiau, mes buvom taiklesni. Gal ir tas faktorius, kad daugiau jėgų turėjom, bet labai daug techninio broko. Tik galiu pasakyti, kad žaidėjų koncentraciją aš vertinu pagal tai, nes pirmą, antrą kėlinuką, kaip atrodytų, mes nebuvom pavargę, mes padarėm 9 klaidas. Ir trečią, ketvirtą kėlinuką mes sugebėjom padaryti 3 klaidas. Tai rodo apie žaidėjų koncentraciją ir apie nuovargį net nenoriu kalbėti mūsų komandui, nes kaip gali būti pavargęs play-offose, jeigu pats svarbiausias yra šio sezono laikotarpis ir čia turi nebūti nei skausmo, nei nuovargio, nei nieko. Na, šiandieną neturėjom pusės solelio, nežinau kodėl, tik tai davėm laisvą dieną, per daug vyrų neperspaudėm vakar su viena treniruoti, bet pasigėdau šiandieną noro, gal toks per didelis pasitikėjimas savimi. Per pirmą pusę metėt 11 tritaškių, dažnai laisvi pataikė 2, antroji rungtynių pusėje daugiau dvitaškių metėt. Gal buvo pasakymas, kad kitaip žais šiek tiek per priekinę liniją, per dvitaškius? Na, jei pastebėjot, mes niekad nemetam 30 tritaškių kaip kitos komandos. Mes turim neblogus vidurio polėjus ir stengiamės juos apkrauti kamuoliais. Šiandien tas irgi pasiteisino, lemiamais momentais mes žaidžiam į vidų, nemėtom. Na, pasakysiu, kaip įžaidžiam gerą kamuolį, mes jį išmetam, bet šiandieną mes mums trūko taiklumo. Gerai, kad komandoje, kaip ir minėjau, prieš porą mėnesių turim Baroną, kuris yra konkretus komandos lyderis ir kai komandai sunku, jisai atlieka kažką ekstra. Na, nenorėčiau bart vyrų, suprantu jų situaciją, viską išsiaiškysim treniruotėje. Džiaugiuosi pergalę. Baronas daug metimų atliko, kiek laisvės jis turi, atrodo, kad leidžiat daryti viską jam aikštai. Jo, jis sprendžia neblogai, jis supranta, kada jis laisvas, jis pasitikė savimi ir būtų neprotinga jam drausti įvaryti kažkokius rėmus. Jis turi šitą laisvę, jis jie nepiknaudžiauja. Nežinau, jeigu kitiems žaidėjams leisčiau taip žaisti, kaip jam leidžiu, kaip kas kuom baigtųsi. Bet jisai tą turi, daro gerai ir aš nematau su juo kol kas jokių problemų. Taip, turim gal kartais, kai jis pavarsta, nes žaidžia daug po 30 minučių. Kai pavarsta, gal turim truputėlį problemų su jo gynyboje, bet jis visada stengiasi ir niekad neverkšlena, nei skundžiasi skausmais, jis tikras profesionalus žaidėjas. Rezultatas serijos 2-0, serija kelias į Vilnių šeštadienį, baigsis jau šeštadienį? Na, sunku pasakyti, vėlgi aš niekada nekalbu apie priešininką, gerai žaidė, blogai, ką jis pakeis. Aš daugiau žiūriu, ką mum pakeisti, kaip privers žaidėjus suinteresuoti, kad tai yra svarbu. Kad žaistų visi 12 žaidėjų 40 minučių. Na, turim nedaug dienų. Pirma reikalingas truputėlį polisas, kadangi šiandieną žaidėm pagrindės 8 žaidėjais. Ir, na, aišku, žaidžiam namie. Tikiuosi, kad atiduosim visas jėgas. Tada turėtume ilgesnę savaitę prieš antrą seriją. Anksčiau minėjot, kad Artūras Gudaitis turėtų dominuoti serijai prieš Pasvalį. Kaip apskritai vertinat aukštą ūgį žaidimą šioje serijoje? Na, trūksta truputėlį, gal sakyčiau, tokių sprendimų racionalesnių. Mes paprastai įvedam kamuolį į vidų, bet kai kurie mūsų sprendimai netitinka situacijos, kadangi, aišku, ką daryti pieno žvaigždėm, kai jie yra žemesni, gal fiziškai truputėlį silpnesni, jie iš karto grūdasi baudos aikštelė ir mums reikėtų tuo atveju pasielgti, gal kai kurie sprendimai turėtų būti kitokie. Bet jis jaunas, tobulėja ir mano kaip trenerio pareiga jam padėti paaiškinti situacijas. Aišku, rungtynių metu kartais sugriebia nervas, bet tai ką darysi, tokia jau trenerio dalia.